Molėtų kraštas unikalus ne vien turtinga gamta ir miškais, čia verda viliojantis ir svečius kviečiantis kultūrinis gyvenimas. Tarptautinės vietos veiklos grupių bendradarbiavimo konferencijos tinklaveika veikia svečiai iš Lietuvos ir užsienio vietos veiklos grupių susipažįsta su Molėtų krašto istorija virtualiame ture. Čia prieš 6 metus įgyvendintas projektas Turizmo informacinės sistemos plėtra Molėtų rajono kaimiškose teritorijose. Investuota daugiau nei 35,5 tūkstančio eurų paramos lėšų gautų pagal Lietuvos kaimo plėtros programos priemonę LIDER. Projekto tikslas – įdomias turistams kaimo vietovės padaryti dar patrauklesnėmis. Pačiame projekte paskatino dalyvauti noras kažką nuveikti. Ir nuveikti, kad turėtų rezultatą tiek pats Turizmo ir verslo informacijos centras, tiek turėtų rezultatą žmonės, su kuriais mes dirbam, tai yra būtent kaimo bendruomenės ir kaimo žmonės. Todėl, kad pats lyderis jis yra orientuotas į kaimą ir labai norėjosi, kad tuo sukurtų produktu būtent naudotųsi kaime gyvenantis, kad jie galėtų prie jau esamos infrastruktūros lipdyti kažkokias tai savo paslaugytės ir apie tai tiesiog informuoti, kad tai yra ir kad jie tuo naudotųsi. Tai pirmas dalykas dar buvo, mes pastatėm kiekvienam kaime, kiekvienoj rajono seniūnijai po informacinį turizmo informacinį stendą. Kitas dalykas, mes išleidom reprezentacinius leidinius, tai yra 2000 egzempliorių buvo išleista. Tai vat mes labai norim draugauti su mūsų bendruomenėmis, su mūsų verslais kaime ir kad bendruomenės draugautų su mumis. Ir plius, aišku, viso to priekyje yra vietos veiklos grupė, kuri visą tai daro. Tai pagrindinis dalykas, tai iš tikrųjų buvo surinkta, sukaupta ir susisteminta visa duomenų bazė, tai yra kokie yra kultūriniai, istoriniai, tokie turistiniai objektai Molėtų rajone. Tai praktiškai tiem žmonėm, kurie iš mūsų vėliau perėmė informaciją, jie gavo viską ant padėkliuko ir galėjo ir tebegali tuo naudotis. Projekto metu taip pat atnaujinta interneto svetainė apie Molėtų kraštą, taip pat suorganizuoti gidų kursai, kuriuose parengta per 30 profesionalių gidų. Ir kiek žinau, šiandien iš jų dirba 10, vieni muziejuose, kiti regioninių parkų direkcijose yra asmenų, kurie dirba savarankiškai, veda ir organizuoja ekskursijas po Molėtus. Tai vat tie pastatyti stendai, išleistos brošiūros, ta visa duombazė, atnaujintas internetinis tinklapis www.infomolėtai.lt, tai jam buvo tarsi pagrindas ir startas darbui. Projekto sėkmės receptas paprastas. Tai reikėjo uždegti norų bendradarbiauti kaimo bendruomenės. Mes tas bendruomenės judinam ir dar judinsim. Ir tas ateinantis iš tikrųjų laikotarpis, kur ir mes kaip centras turim minčių ir pačiom kaimo bendruomenėm, tai yra dar viena galimybė dabar jau būtent orientuotis į verslą ir į darbo vietų kūrimą, vat į aplinkosaugos galbūt kažkokių problemų sprendimą ir panašius dalykus. Kadangi jau patvirtinta naujoji 2014-2020 metų Lietuvos kaimo plėtros strategija, vietos veiklos grupės laukia naujų idėjų iš pareiškėjų. Molėtų turizmo ir verslo informacijos centras jau turi planų toliau naudotis paramą. Šitam projekte idėja yra irgi bendradarbiaujant su bendruomenėm, bendradarbiaujant su kitom įstaigom, tiesiog padaryti taip, kad mūsų turistas dar įdomiau keliautų po Molėtų rajoną. Todėl ir yra šita konferencija suorganizuota, jos tikslas sukviesti kuo daugiau vietos veiklos grupių, supažintinti ją su kitų šalių vietos veiklos grupėms, su potencialiais projektų iniciatoriais. Mūsų renginio šūkis yra tinklaveika veikia, kad kuo daugiau žmonės bendradarbiautų ir kuo įdomesnių ir geresnių rezultatų pasiektų. Žodžiu, mes gyvename lokaliai, bet mąstome globaliai. Dar vienas gerasis pavyzdys, kad kaime galima nuveikti prasmingų dalykų, tai Molėtų rajono Bebrusų kaime įsikūręs tradicinių amatų centras Meniškas kaimas. Prieš keletą metų, pasinaudojus LIDER programos parama, čia rekonstruota sena mokykla, kuri pavirto tikrų traukos centrų turistams ir smalsuoliams iš Lietuvos bei kitų šalių. Ir jei kitur iš pradžių pastatomi pastatai ir tada galvojama, ką juose veikti, čia buvo atvirkščiai. Bendruomenė veiklos apščiai turėjo, bet nebuvo kur jos plėtoti ir skleisti meniškoms idėjoms. Pirmas tai motyvas buvo jų besikūrinti bendruomenė po truputėlį, o antras
tas, kad mes jau esam bandę tas vesti edukacijos programas, jos kaip ir pasiteisino ir nebebuvo kur jų vesti, toliau plėstis mums nebebuvo kur, tai tiesiog ir buvo toks noras susiburti tokią vietą, kur galėtumėm na, išbandyti toliau savo jėgas, ką mes dar galim daugiau padaryti. Tokia ir idėja ir buvo, kad mes neturėjom kur visi būti. Tai buvo sena mokykla kaimo ir mes tiesiog ją renovavom pagal projektą lyderę. Ir dabar turim, ką turim ir labai džiaugiamės. Čia pakeistas pastato stogas, pakeisti langai ir durys, pastatas apšiltintas, suremontuotos vidaus patalpos, jos pritaikytos bendruomenės narių renginiams, mokymams ir kitai veiklai organizuoti. Taip pat pakeista elektros instaliacija, įrengtas geoterminis šildymas. Iš viso investuota daugiau nei 157,5 tūkstančio eurų lyder paramos lėšų. Iš pradžių vedėm gal kažkur 4 programas edukacinės, dabar jau mes turim 10 edukacinių programų. Šiame centre vedamos edukacinės programos tradicinių švenčių temomis, organizuojamos vaikų stovyklos, o svarbiausia galima susipažinti su įdomiu tradicinės juodosios keramikos amatu. Tas medis... Šitie dūmai, visi smala, šitą viskas kimba prie darbų ir irgi labai gražių spalvų galime ir išgauti. Ir kitą kartą ištraukia ir netikėtas rezultatas. Ir dabar jau norim dar daugiau, dabar jau norim ir vaikų vasaros stovyklas vesti, bet tiesiog turime pirmame aukšte visas edukacinėms veikloms pritaikytas patalpas ir bendruomenį pritaikytas patalpas. Tiesiog trūksta dabar nakvynės, kad būtų kur galima... apgyvendinti stovyklos dalyvius. Tai dabar turim dar tolimesnių planų, dar antrą aukštą įrengti, palėpę, kur galėtumėm nakvindinti tiesiog. Ir taip dar išplėsti mūsų veiklą. Ateities planus naujuoju laikotarpiu padės įgyvendinti 2014-2020 metų kaimo plėtros strategiją. Tačiau Molėtų krašto vietos veiklos grupės tikslas – sudominti prisidėti prie aktyvių bendruomenių veiklos verslininkus. Verslininkai dar nėra labai aktyvus pas mus, jie aktyvėja, jie pagaliau prabunda ir mato, kad galima su ta vietos veiklos grupe kažką pasidaryti. Pasidaryti gero savo bendruomenį. Ir turim labai gražių pavyzdžių, kur verslas įsilieja į bendruomenės gyvenimą, nes jiegi čia pat, taip pat bendruomenės nariai. Tokią patirtį bent jau dabar labai norim pastiprinti mūsų rajone. Ir ypatingai pas mus visą laiką kažkaip tas verslas būdavo, na, truputį iš šono žiūrėdavo, o dabar jis aktyviai ieško kontaktų su mumis ir mus tai džiugina. Kaimo bendruomenės kviečiamos bendradarbiauti ir su vietinėmis, ir su užsienio vietos veiklos grupėmis. O toks bendradarbiavimas remiamas pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės Lyder veiklos sritį VVG bendradarbiavimo projektų rengimas ir įgyvendinimas. Teritorinio bendradarbiavimo projektų įgyvendinimo paramos intensyvumas siekia 90%, o tarptautinio bendradarbiavimo parama kompensuoja 100% tinkamų finansuoti išlaidų. Paraiškos renkamos nuo lapkričio 2 iki lapkričio 30 dienos. Visų pirma, mes siekiam įsiklausyti, ką mums sako vietos veiklos grupės, su kokiais sunkumais susiduria, nes ne visada gali iš karto numatyti visus trukdžius. Jolab, kad tarptautinius bendradarbiavimo projektus vykdyti apskritai yra nelengva. Ir tai iš dalies priklauso ir nuo kitos valstybės teisyno. Todėl mūsų vat ir šioje konferencijoje didelis dėmesys skiriamas tam, kad kitų valstybių vietos veiklos grupės papasakotų, kokios sąlygos yra pas juos, kad tarptautinis projektas vyktų. Vienu žodžiu, mes negalim būti niekada tikri, kad absoliučiai su kiekviena iš ES valstybė bus įmanoma bendradarbiauti. Tai gali skirtis ir paraiškų rinkimo laikai, ir sąlygos, ir paramos sumos, ir taip toliau. Todėl reikia atsirinkti realius tos partnerius, su kuriais galima bendradarbiauti. Aišku, jeigu mes išgirstumėm, kad na, kokia vietos veiklos grupė ar bendruomenė mato geras galimybės bendradarbiauti su tos valstybės ir genealogiškais partneriais, bet jiems trukdo teisynas ir trukdo mūsų teisynas, tai mes visada geranoriškai tokius klausimus sprendžiam ir viešai kalbėdamas su jumis ir į kamerą galiu pasakyti, kad visada surasim tinkamą sprendimą, kad tokie projektai vyktų. In the previous period we had one Praėjusiame finansinėme laikotarpyje turėjome vieną bendrą projektą su Lietuva. Žvelgiant į praeitį, galiu pasakyti, kad daugiau projektų rengiame su Latvija ir Suomija. Šios šalis artimesnės kaimynės mums.
Naujuoju laikotarpiu plėsime bendradarbiavimo ribas. Jau turime vieną vietos veiklos grupę pareiškusią norą kurti bendrą projektą su Lietuva. Tikiuosi, tokių pavyzdžių atsiras ir daugiau. Vienuolynas gali būti skirtas ne tik vienuoliams gyventi ir melstis, ar turistams apžiūrinėti freskas. Vienuolyne galima plėtoti ir amatus, ir rengti šventes, tai pritraukiant dar daugiau lankytojų. Tai iliustruoja Videniškių vienuolyno muziejus Molėtų rajone. Mus kaip įstaiga lyder programoje dalyvauti paskatino mūsų vietinė VVG direktorė Violeta Navickienė. Jinai tiesiog atėjo, pakalbino ir klausė, ką mes turim tokio rajone, gal ką galėtume atgaivinti, kur geriausiai tiktų investuoti pinigus. Nu ir mes pagalvojom, kad turim tokį nuostabų Videniškių vienuolyną, kurį galėtume net atidaryti, nes jisai neveikia tada. Tai prieš 2 metus įgyvendintas projektas ir investuotos lyder programos paramos lėšos, kiek daugiau nei 68 tūkstančiai eurų. Atlikti 1 ir 2 aukštų pastato remonto darbai, įsigyta įvairių priemonių ir įrangos baldų reikalingų amatams demonstruoti. Šiame muziejuje demonstruojami 3 tradiciniai amatai. Na, čia buvo sustoję restauravimo darbai ir šitoks gražiausias Molėtų rajono pastatas atrodė nepelnytai uždarytas. Ir čia reikėjo įveiklinti, reikėjo padaryti sugalvoti 3 amatus, tai mes pagalvojame, kad būtinai tuos amatus derėtų sieti su to pastato istorija, su vietovės istorija. Sugalvojom 3 amatus, tai kalėdaičių arba plotkelių kepimą, tai žvakių susijusių su tos vietovės istorija, su architektūra, su simboliais, tokį liejimą. Ir 3 amatą sugalvojom renginius, kadangi čia yra šitas vienuolynas yra siejamas su kunigaikščių Giedraičių palikuonių palaimintojų Mykolų Giedraičių, tai iš tikrųjų norėjome renginius daryti susietų su jo asmenybė, su jo istorija. Ir mes turime kiekvieno mėnesio 4 dieną, kadangi jisai yra miręs 4 dieną, turime palaimintojo Mykolo Giedraičio dienas. Renginiai prasideda šventomis mišiomis 12 valandą Videniškių bažnyčioje, o po mišių ateiname čia į kokį tai renginį. Ar tai būna, ar tai kalėdaičių kepimo, ar tai susitikimai su įvairiais žmonėmis, susijusiais su istorija, su kažkokiais žmonėmis buvusiais, čia tyrinėjusiais, dirbusiais, čia kūrusiais kažką tai tokią, nu, kiekvieną kartą vis kitokį tokį renginį. Ir mums sekasi. Vienuolyne rengiamos edukacijos, kuriuose galima susipažinti su nuo seno žinomu tradiciniu žvakių liejimo amatu. Taip išimama, o iš tikrųjų, jinai štai čia yra liejamas vaškas ir yra suspaudžiama. Taip jau. Ir kiekviena žvakelė turi savo formą tokią. Pavyzdžiui, čia mes labai norėjome būti reikalingi žmonėms ir sugalvojome sukurti tokią lietuvišką, menišką krikšto žvakę. Tai sako, kad krikšto žvakė turi galę, reikia padeginti, pasimelsti tada, kai vaikeliui blogai, ar jis serga, ar turi kažkokių kitų bėdų. Ir tai yra nu, tokia kaip tikra skulptūrėlė, štai angelai iškėlė tokią karūną ir galima čia atvažiuoti ir savo rankom iš natūralaus vaško nulieti tokią krikšto žvakę. Besimeldžiantis vienuolis. Toks vas kaip ir su abitu, tai nu, jau grinai susiejama su ta vietove. Čia yra palaimintasis Mykolas Giedraitis, mes jo kultą populiariname. Galima padaryti žvakę konkretų Videniškių bažnyčios bokštą.
Čia tokia va interpretacija, nes yra baltųjų augustinų ženklas, yra širdis su kryžiumi. Čia yra su kunigaikščių Giedraičių herbu, kentauras. Čia kai vyko tokie plenerai, čia atskrisdavo baltas balandis, tai štai sukūrė tokią žvakelę. Be šito projekto, be lyder programos mes nebūtume atidarę to vienuolyno ir nebūtume įveiklinę tokio. Va. Iš tikrųjų, tai yra dar vienas kultūros taškas Molėtų rajone ir yra nuostabus pastatas, nuostabus portretinės freskos, senovinis pastatas, vienuolynas. Yra bendra tokia va, paveldo objektų dalis. Čia ir bažnyčia nuostabi yra Videniškių, ir Baltadvario pilis, ir Liesinų piliakalnis. Nuostabu. Ką daryti, kad pasisektų įgyvendinti sėkmingus ir visiems įdomius kultūrinius projektus kaimo vietovėse? Turbūt sunku nesutikti, kad svarbiausia čia noras. O jau tada lėšų atsiras. Juolab, kad yra lyder programos parama, laukianti naujųjų projektų pareiškėjų. Nu, aš galvoju, yra svarbiausia, kad būtų kažkokia viena idėja. Tokia va, vardan ko tai daroma. Reikia labai turbūt bendrauti su vietos bendruomenė. Reikia kalbėtis apie tai su žmonėmis, kurie tikrai įgyvendins ir į kuriuos reikės remtis. Reikia bandyti numatyti visas tas galimybes ir grėsmes kažkokias tokias. Va. Reikia bandyti kalbėti su kitais žmonėmis įgyvendinusiais tos projektus apie tai, su kokiais sunkumais, su kokiam problemom susiduriama. Ateina jauni su naujom idėjom ir aš stebiu, kad bendruomenėse kartais tiesiog ateina laikas leisti dirbti tiem, kas gali, kas nori, kas siūlo kažką naujo įdomiaus. Ir netgi skatinam savo veikloje jaunimo įtraukimą, kas labai aktualu. Tai va tas pozityvus, sakykime, kitų kartų truputėlį padiskriminavimas, jeigu tai galim, pozityvi diskriminacija, bet jaunimui pliusai, tai duoda savo, nes pritraukia jaunimą naujos formos ir jeigu jie patys ką nors daro, tai jie tą daro taip atsakingai ir nori. Tikimės, kad viskas bus gerai. Lyder iniciatyva Lietuvoje egzistuoja jau nuo 2004 metų. Tai yra pakankamai ilgas laiko tarpas. Ir reikia pasakyti, kad mūsų kaimo žmonės nuėjo gana ilgą kelią iki to, ką mes turime šiandien. Lyderis visada augo ir augo savo siekėmybėms, tai, ką mes norime matyti, augo ir pinigais, ir tuo pačiu augo ir mūsų kaimo žmonės. Pradžioje pradėję nuo mažų projektų, nuo mažų savo siekių. Tie siekiai būdavo labai paprasti susitvarkyti kažkokį bent vieną ar kitą objektą savo vietovėje, tai yra kaimo bendruomenių namus. Vėliau tie bendruomenių namai, atsirado natūralus poreikis, turėjo užsipildyti veiklomis. Ir palengva atėjomės į šitą laikotarpį 2014-2020 metų, jau išsikėlėm visi savo tikrai didelius tikslus nuo tik tai visuomenės veiklos pereiti į verslumą. Tai mūsų tikslas, kad kaimo žmonės turėtų darbo, kad jie būtų patenkinti, kad mūsų kaimai netuštėtų, kad vaikučiai turėtų kur mokytis ir taip toliau ir žaisti aikštynus. Kurti darbo vietas kaime, steigti socialinius verslus, kurti aplinką, kurioje norisi ir galima gyventi ne tik gražiai, bet ir oriai. Tai tikslai, kurių pasiekti nebus labai paprasta ir reikės ryšto. Šitas laikotarpis iš tikrųjų toksai galbūt daugiau iššūkių jame bus, užtat, kad tikslas yra darbo vietų kūrimas. Ir, sakykime, reikės sukurti darbo vietas 3-5 metam, tai įsipareigoti bendruomenėm, jau reikės daugiau kartų pamastyti, pagalvoti, bet su tikslu kurti darbo vietas kaimo vietovėse, kad jaunimas, kuris gyvena kaime, jisai neišvažinėtų pa užsienius, neišvažinėtų kitus miestus. Ir taip sakant, neišnyktų Lietuvoje kaimai. Šitam laikotarpį darbo vietos, socialiniai klausimai, jie labai reikalingi, jie labai svarbus, bet jie yra nepaprastai sudėtingi.
Ir ne kiekviena bendruomenė ryštasi spręsti tokius dalykus pati savistoviai bandyti. Tačiau turim tokių pionierių, jau turim įsikūrusias viešasias įstaigas iš tų pačių bendruomenininkų. Kai kas to entuziazmo kupinas į tą bendruomenės veiklą atnešė net reikalingos reikmenis, baldus. Nu, tiesiog, žinot, tokių pasiaukojančių pavyzdžių yra, kad tik išlaikyti. Ir žmonės su aukštaisiais išsilavinimais sugrįžta, miesto žmonės, kurie, sakykime, kūrė čia verslą. Jie pradeda į bendruomenę taip pat žiūrėti labai įdomiai. Ir matos galimybės kurti darbo vietas, man vėlgi atrodo priklauso nuo kūrybiško požiūrio į tai, kas vyksta aplinkui. Vėlgi sakau, gal romantizuoti, vėl pradedu tą naują laikotarpį, jo sunkius darbus, bet kitaip ir būti negali. Be fanatiško nusiteikimo, be kažkokio pasiaukojimo, nieko neišės iš karto. Viskas, ką šiandien pamačiau, atrodo tikrai gerai. Svarbiausia, kad bendruomenės tęsia savo veiklą, nors LIDER projektus įgyvendino prieš keletą metų. LIDER esmė ir yra tokia – užkurti bendruomenės, duoti startą, kad jos galėtų sėkmingai vystytis toliau. O dabar metas naujai pradžiai. Patvirtinus naująją vietos plėtros strategiją, visoje Lietuvoje veikiančiose vietos veiklos grupėse laukiama idėjų ir projektų, į kuriuos būtų investuojamos LIDER paramos lėšos. Iš viso LIDER projektams įgyvendinti 2014-2020 metų laikotarpiu skirta 88 milijonai eurų. Tikrai norėtųsi, kad kuo daugiau kaimo bendruomenių pajustų LIDERio naudą ir tai yra puiki galimybė užsukti, kaip jau galima vartoti tokį žargoną, veiklą kaime. Kiekvieno projekto sėkmė lemia tai, kad yra surenkama gera komanda, kad ta komanda vieningai masto, iškristalizuoja bendrą idėją, dirba darniai ir siekia užsibrėžto tikslo. Ir nepalūžta turbūt, kai ištinka sunkumai, ieško galimybių, kaip tuos sunkumus eliminuoti. Žodžiu, bendras darbas yra kiekvieno projekto sėkmė.